Na, šie metai, kaip ir žiniasklaidai daug, daug rašoma ir laikraštis televizijai iš tiesų yra gana sudėtingi finansiškai, nes dėl balo vertės mūsų paslaugų, o jinai yra 89 centai vienas balas, dėl mažesnių finansavimo sumų, tiesiog yra mažesnis finansavimas šiais metais, o išlaidos išliko panašiam lygiai, kaip ir buvo praeitais metais, ir dėl to mes patirime veiklos nuostolį. Ne mes vieni, dauguma gydymo įstaigų, kaip ir šiandien pasitarime buvo minėta, bet ir pirminės priežos įstaigos, ir, o rajonės ligonės yra Lietuvos mastu bene blogiausia situacija lyginant su kitom įstaigom. Dirba su nuostoliu, tai ir mes, ir mūsų ligonė dirba nuostolingai. Na, aš norėčiau nuraminti, tai čia tas nuostolis, tai nereiškia, kad pacientai negauna kokių tai paslaugų, kad jie negali eiti į konsultacijų polikliniką ar būti hospitalizuojami ir kreiptis į priėmimo skubios pagalbos skyrių. Tai yra tiesiog mūsų veiklos rezultatas, finansinės veiklos, pajamų ir išlaidų. Skirtumas tiesiog išlaidos yra didesnės už pajamos ir viena iš priežasčių, kaip minėjau, tai yra mažesnės pajamos per šį laikotarpį lyginant, pavyzdžiui, su praeitais metais. Tačiau mes neturime ligonį, pavyzdžiui, neturi jokių skolų, jokių pradėlstų įsipareigojimų, nemažinam darbuotojams darbo užmokesčio, dirbam savo įprastų ritmu, tačiau nu, tai sukelia tam tikrų nepatogumų, įtampų. Turim taupyti ir taupiau naudoti priemonės įvairias. Tai nėra lengva. Tų priemonių kažkokių tai didelių, naujų mes sugalvoti ir tiesiog negalime, ir jų nelabai ir yra. Ligoninė tikrai yra gana stipriai pertvarkyta per daugybę metų ir kažko tai atsisakyti visiškai ar kažkaip tai sujungti kokius tai padalinius ir sumažinti darbuotojų, mes negalime, tiesiog tai gali atsiliepti paslaugų kokybei ir prieinamumui. Tai tokios nedidelės priemonės dar svarstomos, bet jas įgyvendinus ženklaus kažkokio tai lėšų sutaupimo nebūtų. Na, bet visą laiką yra ką tobulinti. Tai. Ieškome išeičių. Direktorė, taip pat kilo diskusija šiandieną dėl laboratorinių tyrimų. Kame čia yra problema? Na, mūsų ligonės laboratorijoje atliekama gana daug tyrimų. Laboratorija tikrai yra kokybiška. Daug modernios laboratorinės įrangos. Tyrimai atliekami greitai. Per vieną valandą nuo mėginio atnešimo mes atliekame laboratorinius tyrimus. Tai tikrai yra patogu pacientam. Aišku, ligoninės pacientam tyrimai atliekami tik ligoninė. Gal keletas procentų tyrimų, kurių mes nedarom tiesiog dėl jų retumo. Mes irgi turim sutartį su šių paslaugų teikėjas ir atliekame kitur laboratoriją. Nes jums tiesiog neapsimokėtų, tas tyrimas taptų labai brangus. Mes žymiai pigiau jį galime kitur atlikti. O nu, problema yra iš dalies tame, kad kitos įstaigos dalį tyrimų daro pas mus ligonį, dalį tyrimų daro kitur. Mes manome, kad jų daugiau galėtų būti daroma Raseinių ligonį. Tai būtų patogiau pacientui, nes kaip minėjau, tai yra per vieną valandą atliekamas tyrimas. Na, šiek tiek skiriasi kaina, tačiau mūsų tyrimai yra tikrai kokybiški, naudojami kokybiški reagentai, mes atsakome už tyrimo kokybę ir už rezultatą. Tai keliam tą iškėlim šiandien tą problemą, kad galbūt įstaigos galėtų daugiau tyrimų daryti ligoninės laboratorijoje. Ir taip pat skubios pagalbos priėmimo skyrius, minėjote, yra nuostolingas. Sakykite, būtent kodėl jis ir kokiamis galbūt priemonėmis reikia mažinti tuos nuostolius. Skubios pagalbos skyrius veikia ištisai tiek dieną, tiek naktį, tiek savaitgalio dienomis, tiek švenčių dienomis. Ir kad jis funkcionuotų, reikalingi dideli darbuotojų skaičiai, tiek gydytojų. Ir daug etatų, ir daug specialistų, tiek slaugytojų, nes dirba pastoviai gydytojas priėmimo skyriui, dvi slaugytojos pastoviai dirba, pagalbinė darbuotoja. Tai dėl to tos išlaidos ir yra didelės. Jeigu mes mažintumėm darbuotojų ar slaugytojų, ar
na begyti turbūt nelabai įsivaizduojam priėmimo skubios pagalbos skyriaus darbą, tai būtų, kaip sakyt, na, kiltų pacientų nepasitenkinimas, manau. Tai ieškome įvairių variantų, nes, na, pagrindinė problema irgi yra, kad norint išlaikyti tokią tarnybą, tokios apimties, mes turim ir gauti tiek pajamų, kiek kainuoja tos tarnybos išlaikymas. Deja, pajamos yra mažesnės ir išlaidos dvigubai viršija pajamas. Šį nuostolį mes dengiam iš kitų skyrių veiklos, bet dabar šiais metais, kai finansavimas yra mažesnis, tiesiog tai yra problema įstaiga ir mes keliame šitą klausimą ir diskutuosim ir su kitomis pirminio lygio įstaigomis, kadangi nakties metu, savaitgalio dienomis mes teikiam paslaugą ir už šeimos gydytoją, pacientai kreipiasi į priėmimo skyrių ir galbūt tas įkainis yra per mažas, galbūt prie to įkainio klausimo grįšime ir siūlysime jį padidinti.